Esu girdėjus, kad tipo Edgaras mane muša. Jo. Aš šito negirdėjus. Ne, negirdėjus. Jis išsikalbėjo, kad pažįsta žinai Edgarą ir pradėjo pasakoti, oi, aš čia Gabiją žinau. Ir sako, kaip man jos gaila. Kodėl, tipo, kas yra? Sako, tik Edgaras, kaip jis ją muša? Kaip jis ją muša? Ir aš žinok, man papasako, man net akis ant kaktos iššoko. Nesuprantu, iš kur pa žmonės gali būti tokia fantazija, kad taip pasa. Taip iš jokingas. Tarsi. Jo, nu, tipo, jokingai iki tol, kol, žinai, nu, kol tipo, tu visi nepradeda šnekėt, kad Ulanovas yra wife beater.